Italijos Madžiora miestelis surinko stipriausius pasaulio lenktynininkus. Net 39 komandos atvyko į Nacijų taurės varžybas, kitaip vadinamas motokroso olimpiada. Apie tai pasakojimas greičio linijos žiūrovams. Nacijų taurės varžybos svarbiausias motokrosininkų sezono startas. Šiemet šios varžybos vyko Italijos Madžiora miestelio trasoje, kuri įvardyjama kaip viena geriausių pasaulyje. Taigi, rugsėjo 24-25 dienomis į Nacijų taurės varžybas, kitaip dar vadinamas motokroso olimpiada, susirinko 39 šalių komandos, komandoje 3 sportininkai. Lietuvos rinktinė šiemet atstovavo Arminas Jasikonis, Vytautas Bučas ir Dovydas Karka. Lietuvos komandos vadovas Robertas Benediktavičius greičio linijai teigė, kad kartu treniruoti sportininkai neturėjo galimybių, bet komanda tikėsi patekti į A finalą. Treniruočio ciklo šiemet nebuvo, kadangi visa komanda važiavo savo čempionatuose, Dovydas važiavo Europos čempionate, Arminas važiavo pasaulio čempionate už gamyklinę Suzuki komandą, Vytas dalyvavo Latvijos Estijos čempionatuose. Ir susitikome visi kartu tik penktadienį. Tai bendrų treniruočių visai neturėjom, bet vis tiek buvo iškeltas tikslas A finalas. Ir labai džiaugiuosi, kad šiemet labai geri metai Lietuvos motokrosui. Tai visų pirma, kad Arminas pirmas lietuvis papuolės į gamyklinę komandą, tai Suzuki Factory. Ir kita didelė šventė, kurios nebuvo per visą nepriklausomybės Lietuvos istoriją, tai kad Lietuva pirmą kartą papuolė į pasaulio 20-uką, tai top 20. Ir rytoj važiuos A finale. Kalbant apie treniruotės, šiandieną buvo treniruočių važiavimą ir kiek supratau, prieš treniruotės buvo nusiteikę gana ramiai, ar pasitikėjot savo jėgom, ar pasitikėjot komandą, iš kur tas ramumas, ramybė tokia? Jau vakar apie trasą pamatėm, kad trasa tikrai įspūdinga, bet sportininkai ne kiek išsigando trasos, kiek jie norėjo, jie greičiau važiuoti, nes jinai labai graži ir tokių kalnų kaip ir mes neturim, bet sportininkai patys norėjo veržėsi jau ją išbandyti kuo greičiau. Su treneriu Linu Šiaučiūnu, su Rolandu Jasikoniu apkalbėjom taktiką, pasidalinom darbais, kas stovi pitlainė, kas stovi ant kalno, žiūrim klaidas, jas analizuojam ir tai davė rezultatą ir labai gerą rezultatą, kadangi sportininkų laikai lyginant su, sakykime, mes vis tiek žiūrim, kaip važiuoja geriausiai pasaulio čempionai, vice čempionai, buvo labai geri ir mes visada tikėjomės. O komandinė atmosfera buvo labai rami, buvo darbinga tokia ir tikrai aš džiaugiuosi, kad vis taip viskas galučėjo ir mes papuolėm į tą finalą. Komanda sudaro 3 lenktynininkai, trasa vertinama kaip viena sudėtingiausių ir geriausių pasaulyje. Tai gal trumpai žiūrovam, kurie žiūrės reportažą, siužetus, kad suprastų, kas čia vyksta, kaip vyksta tos varžybos, kurios vadinamos motokroso olimpiada. Motokroso olimpiada skiriasi tuo, kad tai yra ne individualu. Tai bus visų 3 sportininkų imamas bendras rezultatas ir vienas blogiausias išmetamas. Tai reiškia, nesvarbu, kad tu būsi priekyje, tu būsi pirmas, bet jeigu tavo komandos narys bus gale, tai iš karto sugadins viso rezultato ir taip tuo ir skiriasi, tai, kad kol nėra paskutinio 3 važiavimo, tol visiškai neaišku bendras rezultatas, kadangi visko vyksta ir griuvimų, ir kitokių techninių problemų ir visiškai niekas neaišku iki pat 3 važiavimo bus. Stovykloj pakili nuotaika, pilnas ir galių, viskas, rodas viskas labai gerai. Tai dabar trumpai vėlgi apie tai, kaip klostėsi šiandieną įvykiai ir manau, kad rydienai, laukiat rydienos tikrai pakiliai nusiteikę.
Klostėsi, mes matėm, mums labai pasisekė su burtais, kadangi čia nėra kvalifikacijos, kur statoma palei greičiausiai įvykimą ratą, čia yra burtų traukimas, tai traukia kamoliuko, kur yra užrašyta startinė vieta, mums labai pasisekė ir pirmą kartą gavome 10 pasirinkimo vietą, tai labai puikiai vieta ir mes tą išnaudojome, išnaudojo Vytas, Dovidui truputį mažiau pasisekė su startu, Arminas irgi išnaudojo, bet kuriuo atveju aš labai džiaugiuosi tiek Vytauto, tiek Dovido, tiek Armino važiavimo, jų rezultatais, jų laikai tikrai labai geri. Dar šiek tiek konkrečiau apie tą 10 startinę poziciją, ką jinai reiškia, kodėl jinai gera, kuo jinai gera? Gera tuo, kad mes galime pasirinkti starto vietą 10. Tai reiškia, jeigu 38 komandos ir posūkis yra į kairę ar į dešinę, tai mes pasirinkam arba vidinę ar išodrinę trajektoriją, tai labai pagelbėja, ypač jeigu yra plati starto vieta. Tai kampiniui davažiuoti iki pirmo posūkio režimiai toliau gaunasi. Tai dabar apie šiandien dienos važiavimus, kaip klostėsi šiandien dienos kvalifikacijos ir bendra pozicija pasibaigus kvalifikaciniam važiavimui. Bendra pozicija, Vytas suvažiavo 17, Dovidas 28, o Arminas 9. Tai susumavus rezultatus, bendrai mes gavome 26 taškus ir su to 26 taškų kraičiu mes palikome 17 ir patekome tiesiai į ją finalą. Ką reiškia tas tiesiai patekimas į finalo komandai? Tai reiškia, kad mes patekome į 20 pasaulio geriausių komandų, kurios dalyvauja šiose varžybose. Tai 19 patenka iš karto, visos kitos rašysis B ir C finale. Tai mes norėjom to išventi, ko ilgiau pabūti ir mums pavyko. Tai dabar vėl lieka pakalbėti apie rydieną, gal negerai, kaip sakant, prognozuoti, bet vis dėl to. Rydieną truputį pašvesime su sultimis, aptarsime, vis dar yra truputį klaidų, bet rezultatai, kadangi labai geri ir tikimės dar geresnių sportininkus, važiuosim ilsėti sportininkais į viešbutį ir rytoj bus kelti kuo aukščiausiai tikslai, kad galėtumėm pakelti kartelę kuo aukščiau, kad ateity žinotumėm, kad ir nekristumėm žemiau. Motociklai nėra jokių kvalifikacijų, nieko, kokie reikalavimai motociklam? Motociklai reikalavimai dažniausiai skirstomi palei kubatūras. Tai MXGP klasė iki 450 kubinių centimetrų, MX2 klasė iki 250 kubinių centimetrų, Open klasė galima važiuoti arba 250, ar 350, 450, nėra didelių apribojimų. Jeigu reikėtų sudaryti antrą Lietuvos komandą, turėtume tokių lygiaverčių lenktynininkų šitam trejetukui? Ne, ne. Šiai dienai tai yra geriausi Lietuvos sportininkai ir sunku pasakyti, kada vėl sulauksim greitos pamainos, bet aš manau, kad tie rezultatai, tie pasiekimai vėl leis vaikinam, tėveliam vėl svajoti, kad tai galima kažką pasiekti su sunkiu darbu ir aš manau, tai mes parodėm. Pirmą varžybų dieną puikią pradžią padarė Vytautas Bučas iš 39 lenktynininkų finišavęs 17-ųjų, tad Arminui Jasikoniui beliko užtikrinti komandos poziciją, kadangi pagal taisyklės fiksuojami du geriausiai komandos rezultatai. Na, žinoma, kaip kiekvienais metais važiuojamosi tikslu patekti šį A finalą, tai pagaliau šiandien pavyko tai padaryti, pernai dėjo, ruošėmės labai daug, bet nepasisekė, tai šiemet sekėsi viskas sekėsi gerai. Mūsų planas veikia, mes nuo jo nenukrypom ir, manau, visas tas pasiruošimas, mūsų plano laikymas, strategija, tai suveikė ir mes pagaliau patekome į šį A finalą. Galima apie planą tas paslaptis kelias atskleisti, ką buvo suplanavę? Tai žinoma, mano tikslas buvo bent top 20 suvažiuoti, ar mano tikslas buvo kuo geriau suvažiuoti, ištemti komandą, kas jam pavyko. Man pavyko taip pat neblogai suvažiuoti, baigiau 17, tai visai nebloga vieta ir Arminas jo padarė tik, ką reikėjo padaryti ir mūsų du rezultatai mus prastumė šį finalą. Žiūrom, trasa labai graži, labai įdomi, kaip pačiam sportininkui atrodo važiuojant, kurios vietos sunkiausios, kurios įdomiausios. Na, trasa kaip visat, jinai specifinė labai, mes tokių trasų neturim, taigi vėl tą patį bėdą susidarėm su naujovėm, nepratę prie trasos, prie grunto. Man asmeniškai trasa visai patinka, ji nėra labai sudėtinga, nėra labai paprasta, tai manau, visiems vienoda.
taip kad trasa man problemų nusikelia. Motokrosas tai sportas, kuris reikalavo didelės fizinės ištvermės, jėgos. Netrodo, kad po šitų startų šiandieną būtumėt pavargę? Na, čia, manau, šitą energiją, kad pagaliau laimėjom, jinai visą mūsų nuovargį išvaiko ir tas džiaugsmas tikrai perstelgia mūsų nuovargį. Na, rytoj stengsimės padaryti, ką galėsim geriau, stengsimės laikytis vėlgi planų, negriūti, nedaryti daug klaidų ir tikiuosi, pavyks ir rytoj be jokių didelių problemų ir grįvimų ir be traumų pasivažiuoti šį A finalą, pirmas iki istorijoje. Kas pagrindiniai konkurentai, kuriuos dar norėtumėt aplenkti? Na, vėlgi mūsų planas nebuvo, nes mes nežiūrėjome kažkokius konkurentus, stengiamės kiekvieną suvažiuoti kiek galime geriau. Ir tai, manau, ir buvo šitas sėkmės raktas, kad mums pavyko. Tai rytoj taipogi mes, nežinau, nematom kažkokio autoriteto. Kovosim su bet kuo, kaip galėsim ir stengsimės važiuoti kuo geriau, kiek mes galim geriau. Mechanikų komandai panašu, kad daug darbo nebuvo šiandien? Ne, trasa nebuvo itin purvina, nebent pirmą treniruotę, motociklai veikia puikiai, visi susidraugavusim su motociklais, su technika, rėmėjo pagalbą, pasiruošėm juos, gavom naujo inventorių, naujų detalių, taip kad viskas veikia puikiai. Dovydas Karka nacijų turės varžybose dalyvavo pirmąjį kartą ir anot trenerių, jam nebuvo keliami konkretūs tikslai. Paprasčiausiai tai reikėjo įveikti trasą be kritimų ir kaip galima greičiau. Nors Dovydas prisipažino, kad jaudinosi, bet su užduotimis susitvarkė puikiai. Žinoma buvo, tai pirmą kartą tokias varžybos važiuoja, tai man atrodo visiems būna, net ir stipriausiams važiuoti ant čia. Tiesiog stengiuosi neimti taip į galvą, kad tokias didelis varžybos tokie geriau važiuotojai. Stengiuosi mėgautis kaip treniruoti. Kažkiek pavyko, kažkiek ne. Bet, kaip matot, viskas gerai po šeštadienį. Tau kaip sportininkui, ką reiškia šitos varžybos, esi Lietuvos elito trejete? Žinoma, garbė važiuoti už Lietuvą, nes važiuoja tik trys geriausi važiuotojai. Svajojau tai nuo... Jau kai buvau mažas, kai pradėjau važiuoti, tai garbė. Iš pažiūros atrodo, kad trasą esat konkurentai, bet techniniam sektoriui dažnai pasišnė, kad su varžovais daug draugų turi tokio pat lygio sportininkų. Taip, be abejo, nes važiuoju pats Europos čempionatas šiemet ir ne šiemet, paskutinis 3 metus gal. Ir per tą laiką daug draugų susiradau. Labai, iš tikrųjų, motokrosininkai yra labai draugiški žmonės, tik trasoje. Nei vienas nėra draugas, visi priešai, bet, žinoma, už trasos turiu daug draugų. Ir čia, ir šitose varžybose. Jeigu kalbėti apie važiavimo stilių, yra, sakykime, sportininkų, kurie turbūt nori pasirodyti varžovams, efektingi šuoliukai, kiti turbūt gudrauja, nebando gal šokti aukštai, bet išnaudoti kažkaip tai trampliną kitaip. Koks paties važiavimo stilius, ką tu labiausiai mėgsti? Aš skaitau save stilingų važiuotojų, taip, kai iš šono žmonės irgi sako, be abejo. Bet svarbiausia yra važiuoti greitai, tai tiesiog rezultatas, kai skaitosi. Gali būti fanų mėgstamiausias arba gali daryti geriausią rezultatą. Tai. O jeigu ir esi fanų mėgstamiausias su gražiu stiliumi ir važiuoji greitai, tada aš visą galiu. Tai linkim tau rytoj, kad fanai tave palaikytų ir kad sektųsi dar geriau negu šiandien sekėsi. Dėkui, stengsimės. Po pirmosios dienos startų geros nuotaikos neslėpė komandos treneris Linas Šiaučiūnas, kuris akcentavo, kad užduotis patekti į A finalą įvykdyta, o tai padaryti Lietuvos motokroso meistrams per 12 nacijų taurės metų pavyko pirmąjį kartą. Priminsiu, jog nacijų taurės varžybos rengiamos nuo 1947 metų, taigi antros dienos startų komanda laukė su palengvėjimu. Aš apie šitą nuotaiką svajojau savo visą gyvenimą ir dabar man būtų lygiai taip pat kaip laimėti olimpiadoje medalį pakliūti į finalą, tai iš tikrųjų mums kaip mažai šaliai tokia, kaip mažai sportininkų yra motokrosininkų, tai aš labai patenkintas ir visiems ačiū iš tikrųjų.
Linai, ir buvo sunku išsirinkti tuos tris geriausius, ar jie buvo praktiškai be konkurencijos ir nebuvo? Praktiškai tikrai buvo be konkurencijos, nebent būtų kas nors atsitikę su kažkuriuo mūsų stipriu sportininku, būtume pakeitę jį. Bet realiai mes jau žinojom nuo sezono pradžios, kad bus šitie sportininkai ir tikėjomės ir Roberto pagalbą mes sukūrėm ir nusprendėm važiuoti šitas varžybas, nors jau buvo prieš tai metai ir dar prieš tai galbūt nereikia, galbūt reikia palaukti, pakelti sportinį lygį, bet mes savo užsispyrimu įrodėm, kad galim tai padaryti ir tai padarėm. Trenerio vaidmuo, vis dėlto reikėjo pasirinkti taktiką, vis dėlto reikėjo aptarti smulkmenas, tai nėra lengvas darbas, aš kaip suprantu, kaip pavyko ir galbūt apie tą taktiką truputėlį galite pasakyti, ką jūs buvot sugalvoję? Aš galvoju, kad pagrindinė taktika tai išlikti šaltiem lietuviam ir tai buvo dirbama tikrai ne šiandien, o jau galim sakyti 3-4 mėnesiai atgal, taip kad manau, kad mums pavyko šiandienos taktika buvo gan individuali, nes kiekvienas sportininkas daro savaip apšilimą, jis važiuoja ar visą laiką važiavimo, ar du kartus sustoja, ar vieną kartą sustoja, tai priklauso nuo pačio sportininko individualumo. O taktika buvo mums labai iš tikrųjų palanki, nes mes ištraukėm gan gerus burtus. 10 vietą, tai iš tikrųjų taktika jau aiškiai, kad mes tosim kuo arčiau vidaus ir mes turėjom tikrai pranašumą prieš kitas komandas vien iš starto. Ir labai... jeigu starto pozicija būtų buvusi kita, prastesnė, ką būtų vis tiek? Nu, starto pozicija, jeigu būtų prastesnė, aišku, automatiškai sportininkai būtų išėję prastesnė vietą ir jiem reikėtų dvigubai daugiau įdėti darbo, kad atsikovo tą poziciją. Bet aš iš tikrųjų labai esu nustebintas visais sportininkais, jie parodė tikrai viską, ką gali ir... Labai tikrai, dabar trumpai apie kiekvieną. Pradėkim nuo to, kuriam gal sekėsi, žiūrint į užimtą vietą prašiau, bet tai vis dėlto puikus rezultatas. Mes turim šiais metais pionierių, galim taip pavadinti, Dovydą Karką, kuris pirmą kartą yra motokros nacijų krose ir ir iš tikrųjų jam galbūt sunkiai sekėsi ne taip viskas lengvai, bet man atrodo, aš šiaip kiek jį matau, tai jis tikrai padarė savo ir aš esu juo labai patenkintas. Bet kalbant su juo, tai jis tokio jauduliuko liktai nerodo, liktai buvo pasikinti savim. Jo, galbūt aš kartais irgi išvelgiu kažkokį jauduliuką jame, bet iš tikrųjų jo nėra. Šiaip viskas gerai. Aš manau, kad jam gera patirtis yra. Ir kitais metais aš galvoju, kad jis bus dar stipresnis ir bus viskas tvarko. Jau pats pirmas važiavimas jums kažkaip tai jūs gerai nuteikė, jau pradėjo tikėti, kad galit kažką pasiekti. Iš tikrųjų labai galiu atvirai pasakyti, nustebino Vytautas Bučas, kur tikrai susitvarkė su savim ir parodė savo, aš galvoju, patį geriausią rezultatą motokrosų nacijų motokrose ir jo, aš esu juo labai patenkintas ir aš galvoju, kad komanda visa jam yra labai dėkinga. Tai ryt laukia darytėm tą dieną, nes patekot iš karto į finalą. Jo, šiaip rytoj uždavinių mes nekeliam labai didelių, nes padarėm didelį darbą, nenoriu apkrauti su kažkokiom tai užduotims sportininkų, jam patiem bus lengviau ir manau, kad mes gavom pranašumą, kad truputėlį atsipalaidavom, mes jau padarėm didelę skaitų žygdarbį ir to aš galvoju, kad mums psichologiškai bus tikrai lengviau. Kas diktuoja madas dabartinė motokros ir būtent čia atvažiavę ir aš suprantu, jūs praktiškai lygiuojate su pasaulio stipriausiais? Diktuoja madas, ta prasme, greitai diktuoja. Aišku, patys stipriausiai yra prancūzai, amerikonai, belgai, olandai. Dar kiti, nu, aš čia dabar taip negaliu greit paminėti. Jo, jie iš tikrųjų yra labai stiprus. Jie turi daug sportininkų, jie turi tris vienodo lygio sportininkus, gan aukšto lygio, tai jie ir diktuoja šiais metais. Nu, šiuo laiku. O jeigu apie perspektyvą kalbėti, ką matot iš šitų jaunolių ateičiai? Ta prasme, iš lietuvių? Taip. Aišku, iš Armino mes tikimės labai daug. Ir jis yra jaunas, taip pat papuolė į gerą komandą. Ir aš galvoju, kad jam jis yra tikrai
gerose rankose ir jis mus tikrai nustebis. Aš tikiuosi, kad ateinančius metus mes sulauksim. Dovydas taip pat yra motivuotas ir iš tikrųjų jis mane nenustoja stebėti, vis tobulėja ir aš galvoju, kad turime gerą potencialą eiti į priekį. Didžiausia Lietuvos komandos viltis Arminas Jasikonis nenuvylė komandos draugų ir finišavęs devintoji užtikrino komandai vietą A finale. Iš tikrųjų, po Vytauto pasirodymo buvo labai didelė galimybė ir aš tikėjau, kad tikrai mums pavyks, nes buvau apsiskaičiavęs ir buvau užsibrėžęs tikslą, kad tikrai dešimtukė turi pravažiuoti, o dešimtukė pravažiavęs tikrai pakaks taškų pakliūti į ją finalą. Tai viskas vyko visai neblogai, ta prasme startas aišku ne pats geriausias buvo, bet visas važiavimas pakankamai gerai ėjosi ir baigiau devintą ir pakliuom tikrai su pakankamai dideliu rezervu. Kodėl paminėjai, kad startas nevisiškai pasisekė? Na, startas jo, biški praradau vidury starto kūno poziciją, biški balansą praradau ir gaus ne pats geriausias startas ir tie du tokie poskai buvo visai, nepriėmiau gerą sprendimą ir praradau daug pozicijų. Kaip vertini aplamai trasą? Trasa tikrai įdomi, iš tikrųjų jau per treniruotę labai buvo įdomu važiuoti ir iš tikrųjų labai, labai gerai ir lenkimai yra kur vieta ir viską, tai labai faino. Šiaip apie važiavimo stilių kalbant, kas tau labiau patinka, kai kurie sportininkai nemėgsta turbūt šuolių, galbūt netgi tokių kaip parodomųjų, kurie labai žiūrovam patinka, galbūt rizikuoja su tais gražiais šuoliais, kaip pavardintum pats savo važiavimo stilių? Aš manau, kai esi profesionalas, didelis ar mažas tramplinas, jokia skirtumo. Tu viską turi savo rankose ir tu žinai, ką darai. Ir tai nėra taip, kad dabar šoks ir tai bus rizika. Ne, tu stengiesi kuo greičiau netgi įveikti tą trampliną. Ir iš tikrųjų, man, kaip man pačiam, tai patinka ir kieta, ir minkšta trasa. Aš esu pakankamai toks važiuotojas, kur galiu ir ten važiuoti. Aišku, ant kietos šiek tiek dar važiuoju, prašiau, dar per šitą žiemą reikės biškį padirbėti, bet kitiem metam, aš manau, įdirbsim dar geresnę formą. Antroji varžybų diena nebuvo tokia sėkminga kaip pirmoji. Du kartus skrito Dovydas Karka, dėl atsinaujinusios traumos buvo priversta sustoti Arminas Jasikonis, bet komandos vadovas Robertas Benediktavičius patenkintas komandos rezultatu. Pirmą kartą lietuviai pateko į A finalą ir bendroje 39 komandų įskaitoje užėmė garbingą 19 vietą. Taip, be abejo, vakar buvo tikslas pagrindinis, sakykime, ir šių varžybų buvo tikslas patekti į finalą. Tai mes jį įvykdėme vakar. Jis truputį ir sunkus, ir lengvas. Lengvas taip, kad jis mums iš tikro labai pasisekė. Ir šiandieną viskas truputį sunkiau buvo, kadangi vakar kvalifikaciniuose važiavimuose buvo fiksuojami du rezultatai. O šiandieną buvo fiksuojami 5 rezultatai geriausi. Vienas šeštas blogiausias minusuojamas. Ir iš karto pasirodė sportinių lygis ir fizinis pasiruošimas. Vakar kvalifikacijoje buvome 17, šiandieną A finale galutinė rezultatas buvo 19. Truputį nepasisekė, nes važiavimo nebaigė Dovydas ir Arminas. Arminas sustojo dėl atsinaujinsios kojos traumos, bet kuriuo atveju mes labai laimingi šituo pasiekimu Lietuvos motosporto ir tikimės, kad tai bus kartelė kitais metais ir ateityje neturėtumėm kristi žemiau. Pasibaigus varžyboms, Vytautas Bučas teigė, kad nežiūrint į antrosios dienos kritimus, pasiektas geras rezultatas, na, o žiūrint į ateitį, reikia įdėti daug darbo, norint siekti dar aukštesnių rezultatų. Kaip problema, Vytautas įvardijo panašių trasų nebuvimo Baltijos šalyse. Na, aš suvažiavau, nežinau, to lygiai. Pasiekiau savo norimą rezultatą ir tai tiek, mūsų tikslas buvo patekti šį A finalą, mes padarėm visą darbą vakar ir šiandien tiesiog bandėm pasimėgauti važiavimą. Kaip paprognozuokim, jeigu tų nesėkmių nebūtų buvę, kokios vietos galėjo tikėtis? Na, galėjome tikėtis 18 vietos, bet aukščiau pakilti jau būtų sunku. Reikia labai didelios sėkmės ir gerų rezultatų, taip kad Arminai nepasisekė buvo važiavimus ir Dovydas taip pat vieną važiavimą nebaigė, kas duoda iš karto 40 taškų.
Na, tai taip ir susidėjo, bet 19 vieta nėra blogai, kaip pirmas į KEF finalį. Na, žinoma, trūksta daug treniruočių, trūksta tokių trasų, mes dėjo tokių neturime. Tai čia pagrindiniai dalykai ir žinoma, bus įspirimo, sėkmės, mažiau traumų ir tada, manau, viskas eis į priekį. Arminui Jasikoniui antroji varžybų diena irgi susiklostė nepalankiai. Pasiekti geresnio rezultato sutrukdė griuvimas ir atsinaujinusi trauma. Savo pasirodymą buvo labai nesėkmingas. Tiek pirmą, tiek antrą važiavimą padariau griuvimą ir antrą važiavimą negalėjau baigti dėl kojos skausmų, bet šiaip visą sunkų darbą atlikom vakar ir šiandien nesitikėjom nieko daug ir tiesiog taip jau gavosi, tad nieko nepadarysiu. Mano akimis žiūrint, ten vieta, kur kritai nebuvo tokia pavojinga, kas ten atsitiko? Na, vietų čia šiaip iš vis nėra tokių pavojingų, kad kris, bet tiesiog neapskaičiau biškį ir per daug iš šono nušokau ir užkabinau vėžį ir taip gavos, kad tiesiog kritau į sieną. Kontakto nebuvo svarbiau? Ne. Bet aš pasižiūrėjau atsikėlį tiesiai kovo, kažkas tai užsikirtė, buvo ten turbūt akceleratorius, dar kad ranką... Jo, nugrįvau ir užsisukė akceleratorius, bet tiesiog kojas skausmas neleido važiuoti ant savo tempų ir net nebeapsmokėjo ir važiuoti toliau. Komandos treneris Linas Šiaučiūnas pripažino, kad antroji varžybų diena susiklostė ne visai taip, kaip norėjosi, bet komandos rezultatu liko patenkintas. Aišku, buvo šiek tiek nesklandumų, bet žinokit, kad mes tikrai esame laimingi. Čia keli sportininkai nebaigė, bet mes priėmam tai kaip iššūkį. Čia buvo toks mum pasiekimas, kad mes vien patekom ir galbūt šiandien ir negalėjome susitvarkyti su duota užduotim, bet aš tikrai esu patenkintas ir galvoju, kad tikrai visi sportininkai yra patenkinti. Galbūt kaip finišavo, kai kurie ir buvo nusivylę, bet paskui suprato, kad dar nesuvirškino to ir aš manau, kad viskas gerai. Jeigu žiūrėti į ateitį, ką labiausiai norėtumėt atkreipti dėmesį, kalbant su pačiais sportininkais, ar tenkina fizinis pasirengimas, ar daugiau į taktiką kreipti dėmesį ruošiantis tokiam varžybom? Tokiam varžybom mes daugiau žiūrėjom, kad papulti finalą. Tai buvo trumpi važiavimai ir taip toliau. O dabar, kaip matote, sekmadienį buvo vienas po kito važiavimo ir jie gan buvo ilgi. Taip kad mes, aš nesakau, kad nebuvome pasiruošę, kai kurie sportininkai buvo, kai kurie ne, bet aš galvoju, kad kitais metais mes į tai atsižvelgsim ir tikrai pakeisim. Na ir Dovydas Karka, kuriam tokio lygio varžybos buvo pirmos, taip pat pripažino, kad finalo tikėjosi ne tokio, bet įgijo neįkainojamos patirties, kuri pravers ateities startuose. Tai jo, tai pasakysiu, šiandien antrą važiavimą griuvau du kartus. Tai nebuvo labai sėkminga vakar, viskas klausosi gerai, tiesiog buvo prasti startai, bet važiavau gerai. O kritimai kontaktas buvo, ar provežė kokią, ar iš trasos truputėlį išvažiavai? Jo, antrą važiavimą, pirmas kritimas buvo, varžovas sustojo prieki. Aš sustojau už jo, nes negalėjau niekur važiuoti ir kažkas kitas jame atrenkėsi, būdų nugriuvom. Bet nieko neužsigau, viskas gerai, paskui kritau dar kartą. Šiaip patirtis didžiulė, turbūt vis dėlto nereikia kalbėti liūdną gaidą, turėtum būti patenkintas. Jo, žinoma, pirmą kartą Lietuva papuolė istoriją į A finalą, pačiuose didžiausiuose, stipriausiuose varžybose metuose. Tai vien būnant prie starto su pačiais stipriausiais pasaulio važiuotojais ir žinant, kad aš esu vienas iš jų, tai yra didelė garbė ir džiaugsmas. Kitų metų nacijų turės varžybos planuojamos Jungtinėse Amerikos valstijose, bet apie tai pasak komandos vadovo Roberto Benediktavičiaus dar anksti kalbėti. Madžioro trasa Italijoje buvo sėkminga Lietuvos lenktynininkams, dvi dienos kovos pasaulio motokroso olimpiadoje ir Lietuvė pateko į A grupės finalą. Taigi smagu ir manau, kad kitais metais ši komanda parodys dar geresnius rezultatus, o kitais metais čempionatas kelsis jau į Jungtinės Amerikos valstijas.